Kai 2018 m. rudenį 13-metė Jamie Kloss lipo į mokyklinį autobusą, ji neturėjo jokio supratimo, kad yra stebima. Ji nematė netoliuose ją stebinčio 21 metų Jake Patterson, kuris vyko į darbą sūrių fabrike. Tai buvo jaunas vyras, turintis nerimą keliančias fantazijas. Pamatęs paauglę, jis suprato, išsirinkė savo auką ir pradėjo planuoti pagrobimą. Jamie mėgo sportą ir šokius, bei gyveno su savo mama Denise ir tėčiu James, Baron mieste Viskonsino valstijoje. Pattersonas buvo apsėstas savo liguistos fantazijos ir surado Jamie Kloss šeimos adresą. Ten jis buvo apsilankęs 2 kartus, bet paveiktas baimės 2 kartus pasišalino. Tačiau trečiasis jo apsilankymas prie Jamie namų spalio 15-osios naktį buvo lemtingas, kai Pattersonas nusprendė įvykdyti savo nesveiką planą. Apsirengęs juodai, užsidėjęs kaukę ir pirštines, nusiskutęs galvą ir pasikeitęs automobilio numerius, jis apie 1 valandą nakties prisiparkavo šeimos namų kieme. Kai jis prisiartino prie namo, šeimos šuo pradėjo loti, taip prižadindamas jaunąją Jamie. Sunerimusi jį pro langą pamatė prie namo artėjančią tamsią figūrą ir nubėgo pažadinti savo tėvus. Tėtis iš karto pamatė, kad įsibrovėlis nešasi šautuvą ir liepė savo žmonai bei dukrai pasislėpti vonios kambaryje, kurios ir užsirakino. Tėvas priėjęs prie priekinių namo durų pradėjo pro ją šaukti, bet Pattersonas pakėlęs ginklą šovė per langą, tiesiai Jamesui galvą, akimirksniu jį nužudydamas. Pasiryžęs pagrobti 13-metę, jis įsiveržė į šeimos namus ir priėjęs prie užrakinto vonios kambario durų pradėjo jas spardyti. Tuo metu mama su dukra skambino 911 ir dispečeriai kitame ragelio gale girdėjo tik riksmus. Pattersonas įsibrovęs į vonios kambarį surišo Jamie rankas ir kulkšnis lipnę juostą ir pakėlęs ginklą šaltakraujiškai nušovė jos mamą. Palikęs mamos kūną vonioje, Pattersonas išsitempė išsigandusią ir isterišką Jamie iš namų ir įgrūdo į savo raudono Ford Taurus automobilio bagažinę. 3 barono apygardo šerifo pavaduotojai prasilenkė su Jake Patterson, kai jie dideliu greičiu važiavo, reaguodami į 911 skambutį. Vėliau policija pranešė, jog tuo metu nestabdė pravažiuojančio automobilio, nes nežinojo, kas iš tikrųjų įvyko tose namuose, iš kurių buvo sulauktas pagalbos skambutis. Nusivežęs mergaitę į savo tokią kabiną, esančią maždaug už 100 km, Pattersonas sudegino jos drabužius ir aprengė savo sesers seną pižamą. Kai policija atvyko į Kloss šeimos namus, jie buvo šokiruoti, radę nušautus tėvus. Kilo labai daug klausimų. Kas galėjo vykti? Kur buvo Jamie? Ar gali būti, kad ji nušovė savo tėvus? Tačiau ši teorija buvo greitai atmesta ir policija suprato, kad paaugliai gresia pavojus. Jie sukėlė nacionalinę mergaitės paiešką, kurioje dalyvavo daug savanorių. 1000 JAV dolerių buvo siūloma kaip atlygis. Tačiau bėgant mėnesiams, viltis surasti mergaitę saugią pradėjo blėsti, kol galiausiai išnyko. Jie nežinojo, jog ji buvo laikoma nelaisvėje. Jamie praleistos dienos su Patterson buvo tikras pragaras. Jis jai grasino ir šaukė, vieną kartą trenkdamas jai langų žaliuzių valikliu. Kai jis išeidavo iš namų, jis ją užbarikaduodavo po savo lovą, nepalikdamas nei maisto, nei vandens. Mergaitė buvo per daug išsigandusi judėti, juk ji matė, kaip jis nužudė jos tėvus. Ką jis galėtų padaryti jai, jei ji jam nepaklustų? Pattersonas taip pat buvo surengęs kalėdų susibūrimą savo artimiesiems, kurie nežinojo, kad kitame kambaryje buvo slepima išsigandusi mergaitė. Vėliau jis prisipažino, kad turėjo seksualinių fantazijų apie Jamie, bet jų neįgyvendino, nes kaltės jausmas dėl jos tėvų nužudimo jį sustabdė. Jis teigė, kad jiedu žiūrėjo televizorių, kartu žaidė stalo žaidimus. Praėjus 88 dienoms po pagrobimo, 2019 m. sausio 10, Jamie pamatė galimybę pagaliau pabėgti. Kai Pattersonas kelioms valandoms išėjo iš namų,
Mergaitė, panaudodama visas jėgas, išstūmė barikadas iš palovos, užsidėjo pagrobėjo batus ir ištrūko. Netrukus jis susidūrė su moterimi, vedžiojančia savo šunį, ir maldavo jos pagalbos. Moteris nusivedė Džeimį į savo draugės namus ir abi atpažino ją iš dingusio asmens plakatų, iškabintų visame rajone, bei iškvietė policiją. Tuo tarpu Patersonas, grįžęs namo, rado Džeimį dingusią. Jis iššoko į savo automobilį, bet netrukus buvo sulaikytas. Jis niekada anksčiau nebuvo teistas ir neturėjo jokių kriminalinių įrašų. Jį pažinojo žmonės sakė, jog jis buvo tylus bei nieko neišsiskiriantis. Tačiau jis padarė neįsivaizduojamus nusikaltimus. 2019 m. kovą Jake'as Patersonas prisipažino kaltu dėl 2 tyčinių žmogžudysčių ir 1 pagrobimo. Nuteisdamas jį kalėti iki gyvos galvos be lygtinio paleidimo galimybės, teisėjas sakė: mano galvoje nėra jokių abejonių, kad esi vienas pavojingiausių vyrų, kada nors vaikščiojusių šioje planetoje. Teisėjas Patersoną taip pat pavadino blogio įsikūnijimu. Paskutinėme savo pareiškime Patersonas išreiškė gailestį, tramdydamas ašaras. Tačiau jo tušti žodžiai negali ištrinti siaubą, kurį sukėlė nekaltai jaunai mergaitai ir jos mylimiems tėvams. Džeimė apsigyveno su savo teta ir dėde, o namai, kuriuose jie anksčiau gyveno su savo tėvais, buvo nugriauti. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Susitiksime kitoje istorijoje.